Labas. Dovydas. Elena. Malona. Malona. Žinai, kas keista? Tu man nieko neprimeni. Aš tavęs noriu. Aš aseksualus. Nu, jis pirmą valandą nakties rašo, ką tu spėk, ko jis nori. Palauk, jeigu tu rašai, ką tu, tai vadinasi, tu nori sekso? Viskas gerai. Kas yra tas vyras? Aš nepasikeisiu. Man niekada nebus nesvarbu. Tikrai.